Adiós, Luca. Adiós, Lukas. Adiós, Lukas. Jūs galite pasiklot padaryti tokia kaip pavėsinę. Bet ten mano batukai yra. Nenujung, nenujung. Aš galėsiu būti vidui. Ar aš galiu mano pasidaryti. Aš noriu prie tavo. Gerai, gali daryti. O gal padarom castle? Pili? Pili? Lukai, pili. Aš nežinau, kaip padaryti. Bet kai mes norim. Nu, tai Lukai, tai jie parodė. Mes jau taip gali būti pilis. Reikia, kad būtų stiprus. Taip, kad dragonė ateitų. Kad drakonas, kad šitas libinas ateitų, kavosite su slibinu, dešimt gal, trigalvio. Oho. Ir tu būsi princas. Aš būsiu princ. Ne, aš būsiu. Aš būsiu dragon. King, queen. Karalius ir karalienė, taip? Marija karalienė, o tu karalius, nu gerai. Adiós, Luca. Tai dabar jau uždarėt visus uždėjai. Tenai, kur tą paskutinį uždėjai, luitą, va čia, va iš galo, nuimti tą reikia. Ateina drakonas trigalvis ir ugnis pjaudo. Ša, ša, ša. Kurgi ta karalius, kurgi ta su karalienė. Aš noriu žimti šitą karalystę. Čia yra mano lobi ir turtai. Ir aš kariausiu su jais, kas be būtų skleisiu ugnį. Kur tas yra didysis ir drasusis karalius, kuris yra toks žymus visose karuose. Kurgi jisai, pasirodyk, ar esi bailys, ar drąsuolis. Jeigu esi drąsuolis, išlysk ir nukirsk slibinui galvą su savo didžiuoju kardu. Po, viena dar liko dvi galvos. Reikia visas numušti. Čia, antra, viskas. O. Nu, dabar reikia pasakyti karalienį, kad laimėjai. Ir sakyk, mūsų išsaugota bus karalystė. Brangi karalienė išsaugojo mūsų karalystę, sakykite taip. Ne, nu, tai ar tu karalius, ar aš karalius? Aš slibinas. Ir režisierius filmo. Mano lova. O jūs ten neužmigsit palindę? Marija, nemiegi dar? Nu, karalienė, tai kelk puotą. Dabar jau karalystė tavo yra laimėta, dabar tu turi iškelti didelę puotą. Su visais tarnais, su visom karalaitėm. Karalius ir karalienė sėdės pačioje svarbiausioje vietoje. Sakėdėms. Jie jau mamau.
Nu va, karalius ir karalienė sėdi, išlys karalienė, jau viskas, dabar yra laimėta, šita jau tavo pilis, dabar tu turi atsisėsti. Dabar bus apdovanojimo, karalius apdovanojimo ceremonija, tu turi šalia jo sėdėti, tu turi išlysti. Gerai. Nu, išlys karalienė. Nu, išlys karalienė. Dabar įvyks procedūra. Sės man šitos didžiosios, ant didžiojo savo sosto. Karalius ir karalienė čia dabar sėdės. Nu, sės karalienė. Ne, čia reikia. Karalius iš dešinės. Tai palauk, va čia va tu sės. Dabar aš uždėsiu, čia yra tokia sidabro ir deimantų tokia pinė. Taip, dabar jūs tylėkite, aš esu jūsų patarėjas. Brangi karalių ir karalienė, sveikinu jūs laimėjus šią karalystę, norėčiau palinkėti jums stiprybės, ilgų metų ir kad toliau taip gerai kaliautumėte su slibinu ir kad visuomet nugalėtumėte savo priešus. Karaliau, paim karalienės ranką ir pabučiuok jos ranką ir prižadė, kad visada ją saugosi ir prižiūrėsi. Aš tave saugosiu. Ir prižiūrėsiu. O tu, karalienė, sakyk, mano mielas karaliau, aš visuomet tave rūpinsiuos ir tave prižiūrėsiu. Aš visuomet tavimi rūpinsiu ir tave prižiūrėsiu. Ir mes visada būsime laimingi. Abu du kartus sakykit. O dabar uždėsiu jums tokią gražią laimės skara. Čia tokia laimės skara yra. Va. Nu ir dabar galite apsikabinti. Va. Karalius ar karalienė. Dabar galite atgal eiti į savo karalystę. Drakonas jau nugalėtas, bet dabar jau kitas to gali atsirasti. Nes... Bet tada bus dar stipresnis. O šitas bus jau profesionalas slibinu. Čia jau greičiausiai bus su kokiam šešiom galvom. Ateina baisusis slibinas. Palaudar nepapasako istorijos, lysk atgal. Ir tas slibinas yra iš toliausių, negirdėtų, nematytų kraštų. Jisai apaugęs maurais, turi šešias galingas galvas, turi 583 akis ir 4000 kojų ir vieną be galo stiprią uodegą su žvinais, kurią trinktelės į žemę, pasklydžia žiežirbas ir sukelia didžiausius gaisrus. Atėjo štai šitas slibinas į didžiąją karalystę ir nori paklausti. Ar yra čia karalius su karaliene? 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 Sakyk taip. Miegi karalienė jau? Marija miegi? Taip. Nagi. Drasusis, narsusis karaliau, išlysk ir kovok narsiai, energingai už savo didžią karalystę, už savo tautą ir už savo mylimus žmonės. Ir štai vėl laimėjo karalius savo karalystę, apsaugojo, kaip ir buvo žadėjęs. Ir jam visi konsulai ir patarėlį laukio. Mes padarom vasetą. Ir aš įleisiu į setą, būtų geriau. Gerai. Labai gera mintis. Aš irgi taip daryčiau, reičiau miegoti iš karto. Ir ten būtų labai gražiai miegoti. Man atrodo, kad jis ten ir užmėgsi neužilgų. Pasiklojus patalą, mama ras tave besnaudžiančią. Man atrodo, kad snaudžiai. Tam, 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 tam
O karalius su karalienė labai mėlėdavo visokius sodus. Jie pastoviai sodindavo gražiausius medžius ir visokius augalus, vaisius ir daržovės. Turėjo daug vaismedžių. Susirgai? Čiaudi? Oi, sveikata. Pasisrinkti, prašau.